Tai ką, labą dieną. Turbūt vaizdas ir garsas geresnės kokybės, nes pasiėmiau pagrindinę kamerą ir GoPro pasiėmiau kaip backupą, bet kol nesusitvarkysiu, jaučiu, imsiu pagrindinę kamerą, nes erzina vienas paprastas dalykas – blogas garsas. Nu, negaliu pakęsti. Šiandien esu vietelėje, kurią puikiai pažįstate. Ir praeitą savaitę aš vis galvojau, ką aš galiu čia nuveikti dar. Tai šiandien, pamaniau, padarysiu vieną įdomų dalyką. Turbūt jau matote. Rankose turiu smagų dalykėlį. Mums matyta dyperį, čirpą. Nusprendžiau, kad ir pagavau čia gražių galingų lydekų, bet supratau, kad aš nežinau, koks šis dugnas. Ir gal yra kokia dobelė, kur gali didesnė tikimybė tupėti didesnė lydeka. Tai nusprendžiau, kad šiandien mes išsimatuosime dugną. Ir dar vieną dalyką niekada gyvenime nesu padaręs, tai pagavęs lydeką ant voblerio. Tai šiandienos tikslas, turiu, man atrodo, 5 skirtingus voblerius iš savo repertuaro ir pamėginsim pagauti lydeką ant voblerio. Bet pirmiausia, varom paskanuoti. Pagaliau ir toliau nuėjęs nuo kameros, aš galiu tvarkingai kalbėti, nešaukdamas ir taip toliau. Tai kaip su dyperiu visą laiką veikia, jis neturi jokio įjungimo mygtuko, jam reikia paliesti vandenį, tiksliau, jo sensoriams reikia paliesti vandenį, tai aš pradžioj tai ir padarysiu. Įmerksiu štai į vandenį, netoli kranto, pasidėsiu meškerę ir prisijungsiu. Vaikai čia šūkojo, dviratį pasimetę, važinėja kažkur šiandien. Gerai. Vienas greitas mini update'as su dyperio appsu. Tai, pažiūrėsim, ar mano naujoji versija jau turi. Aš jį noriu išsinagrinėti. O taip, mes žvejosime, pasispaudžiame nuo kranto, aišku. Kaip ir minėjau, anksčiau aš šitos vietos nenoriu atskleisti, bet šitas telkinys yra neskanuotas. Su dyperiu susisiekiau, sakau, kaip jeigu aš nuskanuosiu, jau rodys kaip skanuotas. Sako, ne, mes laukiame, kol daugiau žmonių nuskanuoja iš vienos vietos. Tai nusiskanavę savo, aš viską matysiu, bet kol daugiau žmonių net nuskanuoja telkinio, kol jie negauna užtikrintos informacijos iš kelių skirtingų device'ų, sakė, tol jie nepaviešina ir neparodo ežero. Tai vienas svarbus dalykėlis yra, kad mes esam prisijungę, aš jau matau gylį ir matau, kaip skanuoja mano dyperis. Pasižiūrim čia. Taip, galbūt pradžiai pasiskanuosiu plačiu kampu, užmėsiu kelis metimus, jūs dabar matysite, gal įmėsiu vieną kitą screenshotą, nenoriu mesti mapo atitolinės per toli, kad rastumėt vietą. Kontribys žino, bet tiek žmonių ir užteks. Dyperis dabar į žolės įplaukė, galvoju, ko, jis čia pradėjo blūdyti. Tai gerai, žodžiu, aš metu dyperį tolin, prasitraukiu kelis kartus, pažiūriu, ar randu kokių nors dobelių, ir tada jums ant kameros toj parodysiu, kur yra kokios dobelės, ką aš išanalizavau, gal netyčia žuvį pamatysiu, ir bandysim to voblį. O, įdomus, vizitas, policija atvažiuoja. Tokioj vietoj. Tie vaikai, man atrodo, ten kažką daro, kažkas jiems iškvietė. Policija, gerai. Čia matom žolių visokių. 1,5 metro gylis. Padarysiu screenshotą. Jeigu padarysim siaurą. Siauras mums daug tiksliau rodys. Kiek čia žuvies. Čia drįšiau teikti, kad yra ešerių būriai. O, vau, kaip tiršta žuvies hebrytė. Ir jin plaukėja. Okei. Lemba, ne, aš jaučiu skanuosiu su siauruoju. Ir man bus daug tiksliau. Aš prasitrauksiu va dabar per tą kraštą, kur vieną savo nutraukiau masaliuką gerą į tą ešerio formos. Maždaug atsimenu, kurioj vietoj. Tai pažiūrėsiu, kas ten yra. Aha. Tai va čia. Ir seklėja 1,3 m. Lietai važiuojam ir žiūrim. Ten buvo toks kauburėlis. Gerai. Čia turėtų pagal mane vėl pradėti gilėti. 1,2 m, 1,3 m. Žuvelių čia yra nemažai. Ir čia staigus vėl gilėjimas. Va čia yra dobė šitoj vietoj. Ir štai vėl siaurėja. Ką tik pertraukiau dobę ir šitoj vietoj matau tirštai žuvelių. Galbūt nedidelių. Ir čia vėl gilėja. Dabar prasitrauksim vidurį, jeigu pavyks gerai užmesti. O aš kartą dar toliau pavyko užmesti. Gerai, pasidariau savo prasivedimus, jums užmėsiu screenshotus. Tai dyperis tokios situacijose labai pagelbėja. Ir aišku, žinot, kad mes su dyperiu esam partnershipė, tai jeigu jūs domina, jų produkciją ir kaip jūs galite matyti žuvį, kaip jūs galite susirasti krantą, kokią norite, visada galite išsirinkti savo produktą jų tinklapyje. Linkus, žinoma, paliksiu video aprašyme. Aš eisiu dar vieną kartą pasimatuoti dešiniau tarp žolių, man įdomu, koks ten buvo gylis. Aš visą laiką nedrįsdavau mesti, nes galvoju, kad ten labai negilu ir gali būti, kad užkliūsiu kur nors. Tai ten eisiu ramiai toj prasimatuoti. Dar vienas
labai smagus dalykas apie Deeperį, jie išleido appso atnaujinimą. Kas turi premkę, ten yra 3D mapai dabar sukelti. Aš tik pasižiūrėjau, tai kitą savaitę darysiu visišką appso atnaujinimo apžvalgą, varysim kur nors pažvejuoti, kažką sugalvosim arba susirasim kokį ežerą, kuris turi jau tą 3D. Ne visi ežerai turi, bet tas, kuris turi 3D, jūs galite prisizūminti ir tiksliai sukioti, susirasti krantą, išsimatuoti atstumą ir žinoti, kurioje tiksliai vietoje yra duobė. Net nereiks vieno iš Deeperio device'ų turėti. Užtenka appsą ir membershipai, man atrodo, pirmą mėnesį dabar duoda už 99 centus, o po to ten pigiau, bet apie tą appsą kitame video plačiau papasakosiu, kaip galite susirasti lokaciją sėdėdami namie prie kompo ir tik tada važiuoti žvejoti ir žinoti, kad bus gera žvejybos vieta. Einu dar pasimatuoti biškį. Viskas, išsiskanavau, ką norėjau, ten pakraščiuose yra apie pusmetrį gylio, tai ten nelabai paspiningausi, nebent ant juoko būtų galima su kokiu mailiu maža gyva žuvelė pamėginti pagaudyti. Man reikia dar pasidomėti. Gal jūs komentaruose galite palikti, ar Lietuvoje yra legalu gaudyti su gyva žuvelė, nes žinau, kitose šalyse būna draudžiama. Deeperiui didelis dėkui, kad pavyko išsiskanuoti. Šiaip žinojau, kad čia yra senoji upės vagaina, bet nežinojau kaip tiksliai. Man Deeperis viską aiškiai parodė. O gal šiandien pristatysiu jums savo kolekciją, kurią turiu turbūt 4-5 metai ir niekad tiksliau naudojęs po kelis metimus, niekad nieko nepagavęs. Va, eisiu už kameros ir parodysiu jums. Tai va, bandysiu tokį voblerį, bandysiu tokį lydekos imitaciją. Tai esu girdėjęs, kad lydekos mažas lydekaitės mėgsta. Turiu vieną dovaną iš brolio, tai dviejų jungčių kažkoks vobleris. Mano brolis, man atrodo, sakė, ant šito yra pagavęs. Kas juokingiausia, čia dar vienas dviejų dalių. Šitas su labai ilgu liežuviu. Tai reiškia, gan giliai ners, tai reikės atsargiai. Ir paskutinis su labai trumpu liežuvėliu, kas reiškia, turbūt šitas labiau paviršutinis yra. Tai pabandysim visus po kelis metimus. Ar tai bus mano pirmasis kartas, kai pagausiu lydeką, mes pamatysim šitam epizode. Gal netgi ant thumbnail'o matot, jeigu pagavau, tai uždėjau. Nelabai moku twitchinti. Tai kiek pamačiau, ką tik kamera išsikrovė, nežinau, kur išsikrovė, montuojant sujungsiu, tai norėjau pasakyti, kad twitchinti labai gerai nemoku. Jeigu matysit, kaip galit patarti, ar kažką darau ne taip, o gal taip, tiesiog neužkimba, tai parašykit komentarą. Lauk. Ir varom žvejai. Gerai. Baterija pakeista ir bandysiu pradžioj, nežinau, ar sufokusuoja, bet ant tos lydekaitės imitacijos. Net neįsivaizduoju, kaip jis plaukia, kokiam gylyje. Man vobleris yra mistika. O gerai, vėjelis tą pusę papūtė, toliau nuskrido. Šiaip sunkiau biškį numesti, toks lengvesnis. Plaukia. Yra. Pirmą kartą ant voblerio. Kokią žvakį bandė kalti, iššoko į paviršių. Vau, kaip jinai iššoko į viršų. Oho, kokia stipri, bet nedidelė. Įrašinėja ir grinai, būtent toj vagoj, kur ir pasižiūrėjau, kad ten rodė didesnis žuvis yra toj vietoje, Deeperis, ten būtent jį ir užkybo. Ir žiūrėkit, lydekaitės imitacija pasiteisino. Toj pakelsim. Ramiai. Dydis toks, nematuosiu, nes matoklio nepasėmiau. Labai smagiai užkybo, gal sufokusuosiu va kadrą. Akis, lydeka ir thumbnail'ui gal bus gerai. Tai tokia, nešu paleisti. Ate. Kai davė ją pačią. O dėl matavimo, tai for real. Praeitą kartą, kaip išsimatavau, aš išsiploviau eilinį sykį. Ta, kur guldžiau lydeką, nusiploviau matavimui, palikau balkonę džiūti ir nepasėmiau. Tai jeigu užkips rekordinę, negalėsiu užfiksuoti, nebent. Gerai, pakojomis iš naujo, norėjau sakyti, kad bandysim vis ant skirtingų, bet kadangi ant šito užkybo, tai galvoju, gal dar kokius du metimus padarysiu. Oi.